Kas čia buvo? What the f... Rimtai? Oh. Kaip čia? Ant tie šaudyti nemoku, kad... Ką žinau. Iš niekur nieko viskas proksta. Nu gerai, šį kartą jau rimtai varom. Opa! Gerai. Niekur nepabėgsime manis. Gerai, pasikeičiam biškį ginklus, nes tai matau nesaina. Ir... kokį automatą? Ne, M4 gal geresnis. Oi, ne, va šitą va. Gerai, ką čia dar galima pasimti, kokią naudingą ginklą. Čia Winchester viskai. Nežinau, aš tokių ginklų. Ką čia gero galima pasimti. Gal šitą. Gerai. Visai keturi neimau. Ha, žaislinis pistolet. Kelešas kaip ką žinau pas. Gerai. Aš tas gal biškai rimtesnis. Rimtai neatrodo. O! Šitas rimtas. Palauk, ne, stovėk vietoj. Stovėk vietoj. Jūs mane pridenkit, nes aš čia stovėjau vienas ir man nelabai. Opa. Iš toli galima kapot su šitų ginklų. O. Palaukit, palaukit. Žodžio. Opa! Ne, niekaip neišėjus taip. Gerai, puolam tiesiai. O ne, čia viskas proksta, aš geriau. Ohohoho. Kiek daug ferverkų. Gerai. Tadam. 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 Sorry. Gerai. Kur tu bėgi? Ne per naglai čia. O čia gali viskas sprogti. Biškai atsitrauksim. Wow. Žodžiu, aš patupėsiu. Va, iš ten šaudo durniai. Va, kaip čia jūs ten. O. Gerai. Blemba, turėčiau. Ai, nu. Taigi galiu, aš prie jau pribėgčiau, biškai prisidengsiu šitą mašiną. O. Opa. O. Ai, nu nafig. A, girdė, biškai ramiau. Gerai. Opa. Už karto visi išmirė. Ramiau jūs. Šaudo kaip pasitė. Čia nesvarbu koks ginklas, iš visų šaudo. O. Rameks, rameks. Mes šiaip pribėgsim. Au, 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 au. Žodžiu, bėgam į tunelį. Čia biškai ramiau, man atrodo. O. O, čia viskų. Man trūda lygėlį. Opa. Wow. RPG. Ai, pasimsiu naują ginklą. Kur čia? Ginklinkai. Šitas labai lėvas, tai pasimsiu kokį durnesnį ginklą. Ko aš čia per ferverkį girti tramekas, ne Liepos pirmoji. Kinietis mirė. Čia rusai ar kiniečiai, nežinau. Aš jūs vadinu kiniečiu. Tuoj bus ferverkų. Bėgam, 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 bėgam. Man jau biški. Ai. I get it. Gaudykit šitą. Visai nepadėjo.
Tada šitą gaudykit. Ir dar šitą. Ramiau, aš jums ne Terminatorius. O. Manęs bijot nereikia, aš visai nepavojingas. O. Gerai. O. Kiek jūsų čia? Žudyk nežudės, jūsų čia jau pilna prieina. Ir šaudus pasiutė. Ja. Žodžiu, aš lipu į viršų. Wow. Jūs ramiau. Aš ginkluotas. Opa. A girdit. Uhu. Alo. Auči. Auči. Ramiau. Žodžiu. O. Kažką paėmiau. 10 gyvybių. Jūs mane nušutyt norit? Geriau nenorėkit. Kažkada tai aš jį pataikysiu. O. Gerai. O, šitas ginklas. Opa. Man patinka yra taikinukas. Šitas žiūri kietas ginklas. Gerai. Biški ilgokai užtrukau, kol perėjau tos visus čiukčias, kurie kesinasi į mus. Taigi. Jūs biški greičiau, ką? Ačiū. Bėgam, pasportuojam trupučiuką. Greičiau. O neturim mes čia daug laiko. Dar čia jūs pakalbėjasit kokį 100 metų, ką žinau. O. Gerai. Uuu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 
krentam, krentam. O. A girdė. Bėgam, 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 bėgam. Oi, tu koši per nesąmonį. Gerai, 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 gerai. Au, tu nieko nematau, dreba vaizdas belinkai. Kur aš čia randuosi? Run, run. Tuoj mišė. O, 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 o. Tuoj, palaukit. Tuoj mišė. Ai, plemba. What the f... Bėg... O, fuck, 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 fuck. Čia vos nesupjaustė mūsų. O. God damn it. Tuskit, jūs visi čia mirsit. Ir aš čia, man atrodo, mirsiu. O, magai, čia visas pastatas griūna, kas čia darosi. Au. Laikykis. O, fuck. Aišku, mūsų nieks nepaims. Dužo lėktuvas. O. Fuck. Kas čia buvo? Žodžiu, kažko... O. Čia. O. Zdarovo, jodok. Gerai, kelkit tą plytą nuo manęs. Mano galvos. O. Oh, kas čia buvo? Čia. Net ten nubrozintas, kur čia aš esu. Jo, čia viskas dega. O. Ko nori, čiuvakas? Eik, tu šit... Tu mum nepadės, kur čia plikas esi.
Kas jam čia yra? Koja prispausta? Nu, davai. Nu. Ką? Nupjaut koją? What the fuck? Na, eik tu na. Nu alpa. Prarado koją. Wow. Neužkniso jam mūsų sprogdint. Būtinai mus. Greičiau. Žodžiu. Lipam į mašiną. O. Opa. Galiu vairuot. Pafik tiesi pro vartus šiandien. Kas čia yra, nieko. Pa. Ką jūs? Šiandien žiūrėdamas vairuoja. Pėbė žin. Oh, fuck. Sorry. Nieko tokio. Piški padauginęs esu. Ok, vairuojam. Kur mano vairas dingo? What the fuck? Dingo vairas. Ar kažkokia made in China mašina. Važiuoju. Pis dingsta vairas. Gerai, varam toliau. Antras kartus turėtų pavykti. Jo. Važiuojam. Gerai, šį kartą susikaupsiu, bandėsiu normaliai nuvažiuoti, nes... jau tinku. Čia pusė ženklų nuskinam, nieko tokio. Gerai, važiuojam. Važiuojam. Spaudžiu, kiek galiu. Žodžiu. Vau, čia biškį reikia atsargiau. A, girdi, čia man trukdo vairuotis, vanduo visą. Oooo, shit. Įmuš auto trupučiuką. Nu, blemba. Oooo. Štų palaukėt. Praklešinau, what? Aišku. Nesąmonė. Skau, man nesiseka šaudyti. Visai. Čia iš vietos dabar. Gerai. Iš antro karto pavyks. Gal. Gerai. Taigi spaudžiu, kiek galiu, ko jūs dar norit. Čia grabas yra. Gerai. Nesvarbu, kad į mus sprogo ten raketą, mašinai nieko. Nu, šį kartą gal pataikysiu. O, nu tu kas čia yra? Nesupratau. Kaip juos ten pataikyti iš viso? Žodžiu. Trečias bandymas. Gal pavyks. Nu, šį kartą... Viskas atsibodo.
Paskutinis kartas jį nepataikau, nežinau. Namo neparvažiuosiu. Gerai. Važiuojam, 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 važiuojam. Gerai. Gerai, šį kartą. O, pagaliau. Ne, nu. Vairuotojai tikrai nemoka. What the fuck? Yep, Tombstone retrieved the intel. Oh. And in the event of a Chinese military coup, the Russians would be... Ačiū, man atrodo, kai aš iššovau tą kulką, tai jau nerim į viršų. Tas pats čipukas. Hei, džio. Taip, gal užteks čia man žaist. Su jumis buvo Prefix, ir jei patiko šis video, laikykit, subscribinkit, žodžiu, ir... viso.